net ir laimėjom, bet džiaugsmo man mažai, nes tokios pergalės man jos nepergalės. Su kai kurių žaidėjų atsinešimu į savo darbą, iš vis reiktų jam pagalvoti, ar reikia toliau sportuoti, ar jau gal reiktų baigti krepšinį. Nenoriu minėti pavardžių, tie žaidėjai puikiai žino, apie ką kalbu. Na, manau, kad ne kažkoks nuovargis, paprasčiausias pasiruošimas rungtynėm yra netoks. Aš minėjau prieš rungtynės, kad Dzūkija yra labai pavojinga komanda, gal jinai neturi labai garsių vardų, bet su savo stengimusi nėra didelių kažkokių talentų. Daug bėdų daugeliui komandų ir mes matėm pirmus du kėlinius, kada leidom atkovoti po mūsų krepšių 14 kamolių, o iš viso atkovojo 16. Aš nemanau, kad mes buvom pavargę ar negreiti pirmose kėliniuose, jeigu leidom nusimti tik du kamolius trečiam ir ketvirtam kėlinukui. Paprasčiausias, kaip ir minėjau, atsinešimas į darbą, į norą laimėti ar pralaimėti, na ir mes matėm galą. Taip aplamai negalima žaisti krepšinio. Kada turi 5 taškus 20 sekundžių ir bijai, kad pralaimėsi, čia aplamai man tokie keisti pojūčiai su mūsų komanda, niekada nesi tikras. Na bet nieko, mes dirbsim toliau, viską mes žinom problemas, mes žinom kai kurių žaidėjų galimybės. Bandysim jas tobulinti. Aišku, pasikeis kažkokių žaidėjų dabar negalim. Turėsim baigti sezoną su šitą komandą. Na, reiks tik tai darbu pasiekti tą rezultatą, kurią norėčiau matyti. Kodėl varžovai tiek daug antrų šansų šiandien turėjo? Taip, pirmą, antrą kėlinuką turėjom 16 taškų Dzūkija pelnė mums iš antrų šansų ir 8 pelnė greitam polime. Dar sugebėjom leisti mesti 17 baudų, kur baudavom visai ne pagal žaidybinės situacijas, baudavom turėdami 4 baudas vidurį aikštelės. Na viskas ne taip. Ne taip, kaip aš suprantu krepšinį. Aišku, reikia tą matymą keis žaidėjose ir bandyti, nes taip žaisdami mes, nu kur mes, ką mes galime laimėti. Bet vėl paminėsiu, kad tai yra darbas ir mes turim jį nuveikti. Aukštą balą šiandien galima parašyti. Tiek viena treniruotė, o šiandien buvo vienas pagrindinių turbūt pergalės kalbų. Taip, aišku, galima visada, treneriai žino, kad žaidėjas visada turi rezervų, galima geriau, bet kaip po, sakykime, po 2 savaičių dabar ne žaidimo, manau, jis buvo vienas iš tų komandos žaidėjų, kur mums atėjo laimėti. Aišku, trūko indėlio mum iš Kisieliaus, kovingumo ir to jo patirties, ką jis turi sulaukęs tiek metų, trūksta aktyvumo. Aišku, jo man tas dar po apendicito operacijos neformai, kartais gali jisai ir geriau, sakykime, rungtynės su Tenoju, tai buvo jo labai sėkmingos, šiandien gal ne tiek sėkmingos taškų atžvilgių, bet gynyboje jis atidirbo kaip reikia. Na, rezervų daug, bet juos reikia ištraukti. Kartais baigi gyvenimą, neišnaudojęs visų rezervų. Bandysim tą daryti. Treneriai, komanda grįžo po kelių metų pertraukas, kalbėjot, kad susilpnėjusi yra gerokai komanda, o kaip lyga, vis tiek 8 vieta ir tokį iššūkį duoda Lietuvos rytų. Na, lyga, manau, išsilygino. Visiškai kitokia lyga, negu buvo prieš 7 metus, kai dar man teko dirbti Lietuvos rytę. Tada buvo 2, sakykime, favoritai, Žalgiris, Lietuvos rytas, Šiauliai buvo komanda, kuriai visada galėjai pralošti, ypač Šiauliuose. Na, dabar ir turbūt 5-6 komandos, Dzūkija užima 8 vietą, irgi paskutiniu metu tam gal 5-tukį, kur pavojinga tiek išvykoj, tiek namuose. Ir mes matėm šiandieną, mes matėm namuose, kaip jie žaidė su Utena, mes matėm, kai namuose jie žaidė su Lietkabeliu. Na, lyga tuom ir įdomi, kad kokie 6 komandos, kuri konkrečiai gali, kurios gali kovoti. Aišku, gaila Šiaulių su tokiom tradicijom šiuo metu turi problemų, bet lyga tikrai sustiprėjusi ir įdomi.